Sveiki gyvi Veronoje, pradėję Lietuvos mažosios kultūros sostinės metus. Tokį garbingą titulą jūs gavote ne veltui. Galėtume palinkėti jums atsivežti į savo puikų miestelį kuo daugiau profesionalaus meno, organizuoti čia kuo turiningesnius, pačius netikėčiausius renginius. Tačiau gerai suprantame, kaip sudėtinga dirbti pandemijos sąlygomis, kai visa, kas gyva, užgniaužta. Mažoji kultūros sostinė, gražus pavadinimas, bet mano galva ne visiškai tikslus. Nebūna mažų sostinių, nebūna mažos kultūros. Kultūra arba yra, arba jos nėra, o Veliuonoje ji yra ir ne tik šiais metais. Jūs turit nuostabią kultūrinę bendruomenę, kai yra tokie nenuilstantis, idėjų kupini, tikri kultūros varikliai, kaip Violeta Šoblinskaitė ir Gasparas Aleksa, tai jums jokie karantinai nebaisūs. Siunčiame jums kuo širdingiausius linkėjimus iš Kauno. Jūs įrodėte, kad kultūrinis gyvenimas verda ne tik Vilniuje, Klaipėdoje ar Šiauliuose, bet ir periferijoje. Būkit sveiki, kūrybingi ir atkaklūs. Sėkmės jums!